Trečiadienį Nacionalinės futbolo akademijos aikštynė įvyko draugiškos rungtynės tarp jaunųjų lyderių 2009 dalyvių. Jaunieji lyderiai pasiskirstė į dvi geltonųjų ir baltųjų komandas, aktyviai pradėjo varžybas. Geriau sekėsi geltoniesiems, kurie ir šventė pergalę rezultatu 6-0. Geltonųjų komandoje net 4 įvarčius pelnė Edgaras, po vieną Martynas ir Ignas. Po rungtynių pakalbinti žaidėjai bei treneriai gyrė savo komandas ir ateityje žadėjo tobulėti. Labai gerai, vyrai ir gynėsi ir puolė labai gerai. Gal galėtum išskirti keletą žaidėjų, kurie labiausiai pasižymėjo? Be Edgaras ir vartininkas mūsų. Mušė net 3 įvarčius. Ar planavai įmušti? Tikriausiai ne, tikėjausi stipresnių varžybų, sunkiau lošti, bet gavosi taip. Šįkart komanda mūsų blogai pasirodė, gynybos nebuvo, puolimų taip pat, vartai tragiška. Komanda nesugebėjo įmušti įvarčio, padaryti nei vieno perdavimo tokio aštraus, kad galėtų įmušti įvartį ir nekontroliavimo kamuolio. Per šią savaitę jaunieji lyderiai žadėjo sužaisti ne vienas draugiškas rungtynes.